Įprasta šeštadienio ryto ramybė Kėdainių senosios rinkos aikštėje sujudino besirikiuojantys klasikiniai automobiliai ir motociklai. Į visą dieną truksiantį istorinių automobilių ir motociklų ralį susirinko 26 automobilius ir 5 motociklus vairuojantys ekipažai. Startiniai numeriai ant klasikinės technikos tvirtinami ne veltui. Įprastose senovinės technikos klubų susirinkimuose užtenka techniką atvairuoti, tvarkingai pastatyti ir ją grožėtis bei aptarinėti. Čia vyksta tikros varžybos ir čia galima nugalėti. Tačiau laimi ne greičiausias, o kiekvieną ralio ruožą įveikęs tiksliausiai, atvažiavęs nei per anksti, nei per vėlai. Ralio distancija 150 km. Čia yra ralis, bet nėra lenktynės. Po dalyvių sveikinimo ir trumpo supažindinimo su tuo, kaip vyks ralis, dalyvių laukia ekskursija. Istorinės technikos šeimininkai galėjo geriau susipažinti su Kėdainių istorija. Toks pasivaikščiojimas po senamiestį naudingas ir įdomus buvo tikrai ne vienam dalyviui. Jo labiau, kad šiame ralyje tik keletas dalyvių yra kėdainiečiai. Didžioji dauguma yra iš kitų Lietuvos miestų ir miestelių. Po ekskursijos prieš ralio startą senosios rinkos aikštėje šurmuliavo nuo norinčių apžiūrėti klasikinius automobilius ir motociklus. Pirmieji startuoja motociklai. Dalyvių technika tikrai verta dėmesio. Tai ne tik 8 ar 6 dešimtmečio technika. Pati seniausia ralyje dalyvaujanti transporto priemonė yra 32 metų motociklas NSU 501 TS. Tas motociklas kažkada priklausė mano seneliui. Buvo rastas daržinėj, užkastas. Aš dar jį nepabaigiau, kad pilnai jisai būtų. Tai greitis buvo 50 kriserinis greitis, daugiau aš negaliu pasiekti. Bet aš manau, dar turiu visus metus priekyje, susirinksiu originalias detalės, kurias reikalingas man yra. Manau, kad jisai tą kaip ir 80 turėtų važiuoti reiškia pagal instrukciją. Tačiau net ir 50 km per valandą greičio turėjo užtekti laiku atvykti į laiko kontrolės punktus. Žinoma, dalis dalyvių važiavo ir greičiau, tačiau kiekvienas turėjo galimybę grožėtis kelionę ir tausoti savo techniką. Ralis yra tik forma. Lenktynių čia beveik nėra. Čia yra tikslus pravažiavimas, protingas važiavimas ir tausojantis važiavimas. Dėl to, kad istoriniam automobiliam ir motociklam labai svarbu, kad jie būtų tvarkingi, originalūs ir galėtų važinėti. Pirmąjį sustojimą organizatoriai suplanavo žinomoje Lietuvos vietoje prie Lietuvos geografinį centrą žyminčio paminklo. Ir čia dalyvių laukia dar viena užduotis. Kiekvienas ekipažas čia turi nusifotografuoti. Tai viena iš privalomų užduočių ir ją įvykdyti būtina, jei ekipažas nenori gauti baudos sekundžių. Kas fotografavosi, o kas dar turėjo laiko pažiūrėti, kaip dirba automobilio variklis. Šeimininiam toleikių ekipažui tai pirmas toks ralis šiuo klasikiniu 75-ųjų Volvo 242L. Sūnus, naršydamas po internetą, tiesiog atrado Volvo seną. Mažeikiuose buvo pardavinėjama, vienas fotomenininkas pardavinėjo, nes laikė vien tik fotosesijom, tai jinai buvo tokia tik taip graži, bet nelabai važiuojanti. Tai mes ją nupirkom, su visa šeima, su sūnumis atsitvarkėm, kiek buvo įmanoma, atsiremontavom, sutvarkėm varikliuką, kai jisai dirbtų kaip katinukas smurktų dabar. Lengvai murkiančiais varikliais automobiliai pravažiavo ne vieną mažesnį Kėdainių rajono miestelį. Ralio dalyviai turi labai išlavintą stiliaus ir dermės jausmą. Treningus kėdainietis Žanas Radzevičius ir jo šturmanas dėvi todėl, kad prie šios mašinos jie išties tinka, primindami neramius perestroikos laikus. Apranga iš vakaro teko ant aukšto maišuose paieškoti tarp senų drabužių ir taip jau nustatėm, kad turi būti mašina, kad tokių metų ir apranga tokių metų, kaip buvo tuo metu.
O ta mašina, tai prieš tai esu turėjęs, tai vieną baltą pirmą, 88 metais, bet po to jos jau neturėjau ir Vokietijai nupirkau šitą. Iš Vokietijos? Taip, šitą iš Vokietijos, iš Berlyno. Ralio maršrutas dalyvius atvedė ir į Skinderiškio dendrologinį parką. Gamtos apsuptyje istorinės technikos vairuotojams ir šturmanams skambėjo istorinė liaudies muzika. Trumpą pertraukėlę ralio dalyviai išnaudojo technikos aptarimui ir pasistiprinimui. Pirmieji vėl startuoja motociklininkai. Paties seniausio dviračio startas nebuvo labai sklandus. Tačiau jo savininkas savo rankomis perinkęs ir taip pažinęs 32 gamybos variklio subtilybės, įkalbino jį vėl burksti. Dalyvavo daugiau motociklininkų ir motociklas NSU 1932 metų. Pravažiavo 150 km, aplankė visas numatytas mūsų aplankyti vietas ir sėkmingai finišavo. Tai yra man didžiausias džiaugsmas ir negaliu atsistebėti, kaip žmonės puoselėja, prižiūri, tvarko ir saugo savo techniką, kad tiek išlaiko metų. 83 metų motociklas pravažiavo 21 amžiui 150 km. Man tai yra didžiausias laimėjimas. Didžiausias iššūkis be abejo laukia ekipažų važiuojančių motociklais. Kaip šturmanui perduoti komandos vairuotojui, kaip parinkti tinkamiausią greitį, kad ekipažas į tarpinį punktą net važiuotų per anksti ar per vėlai. Motociklą Ural vairuojantis Viktoras Jakovlevas sako esantis dėkingas savo šturmanui. Svarbiausia yra pasirinkti gerą šturmaną. Augustinas Jasilionis, kuris sėdėjo Kaliaske ir viską suskaičiavo, tai aš manau yra tikras genijus ir jeigu mums pasisekė, tai tik dėl jo. Man labiausiai patinka greičio ruožai, tie greičio ruožai, tikslumo ruožai, jeigu taip galima sakyti. Kai tu turi labai suskaičiuoti, kada tu startuoji, turi tiksliai startuoti, turi tiksliai važiuoti ir niekada nežinai, kur yra finišas, kada jau nuims tavo laiką. Tai man tas labai patinka, aš būtent į ralį mes ir važiuojam dėl to. Atkreipkite dėmesį, kad ralio dalyviai neskuba važiuodami bet kokiu keliu, ar tai užmiesčio kelias, ar miesto gatvės. Kiekvienas važiuoja neviršydamas toje vietoje numatyto leistino greičio. Paisyti kelių eismo taisyklių ir vairuoti mandagiai ir su pagarba kitiems eismo dalyviams – griežtas šio ralio organizatorių reikalavimas dalyviams. Įvairių pasaulinių rekordų automobiliais autoriui ir žurnalistui Vitoldui Miliui būtent toks pramoginis ir mandagus ralio formatas atrodo priimtiniausias klasikiniams automobiliams. Formatas išties yra smagus, jisai toksai turbūt mažiausiai ekstremalus tarp automobilių įvairiausių. Jeigu žiūrėt į sportą, tai čia gal ne sportas, bet vis tiek. Iš tiesų tokia ramybė, ko reikia šitiem automobiliam, nes neramybė juos turbūt ir užmuštų toj pačioj vietoj. Šiek tiek ilgėliau sustoti ir pailsėti bei paragauti tikro lietuviško sūrio su medumi ir agurkais ralio dalyviai galėjo Paverčiuje. Čia įsikūręs 1863 metų sukilimo muziejus. Kardų ir kitų ginklų žvangėjimų įgarsinta ekspozicija patraukė ne vieno istorinio automobilio šeimininką. Turėdami laisvą valandėlę, dalyviai mielai aptarinėjo vieno ar kito automobilio konstrukciją ir kitas ypatybės. Mūsų akis nepraslydo pro šį prieš kokius 20 metų buvusį gana populiarų Volkswagen Golf modelį. Šio automobilio kelias į Lietuvą buvo tolimas. Mašina atkeliavo iš saulėtosios Kalifornijos. Aukcioną laimėjęs Darius Astratovas iki šiol nesidžiaugė savo pirkiniu. Čia yra Golf Cabrio 87 metų, Amerikai dar vadinamas Golf Rabbit, triušis. Variklis 1.8, automatas. Nors kabrioletas, bet turi kondicionierių, kad ir kaip būtų keista. Tiesiog naujose mašinose medžiagos ir išpildymas jis netenkina tokių lūkesčių, nėra automobilio auros. O seniai jie turi tą savo dvasią, kaip aš sakau, kažkokią tai savo istoriją. Tai va, už tai seniai labiau ir traukia. Senų automobilių trauką jautė ir Raimundas Tupuras. Štai ši legendinė sovietinė Volga GAZ-24
į Kelmiškių Stupurų kiemą atkeliavo iš gero pažįstamo garažo. Buvo, sakykime, kažkiek ir netikėtai. Pamačiau pas draugus panašų automobilį, pas vieną, pas kitą, tiesiog sugalvojo pažįstamas geras parduoti. Ir pamanėm, kad verta būtų įsigyti tokį automobilį ir kažkiek į jį investuoti ir pasidžiaugti laisvalaikiu, savaitgaliais, renginiuose, tokiuose įdomesniuose. Ne vienas šiame ralyje dalyvaujantis senos technikos entuziastas garaže turi ne vieną, o keletą automobilių. Štai šią pobėdą vairuojantis Narcizas Mikšys sako turintis 11 automobilių ir 4 motociklų kolekciją. Honda vieną motociklas jau greitesnis, šiuolaikinis. O automobiliai? Automobiliai? Nu, tai iš įvairių yra. Zaporožietis, ten Zilas 157, Maskvyčius dar 12 yra, nu, ne visos važiuoja dar tik tai va. Aš automobilistas nuo gimimo beveik, vairuotojas profesija mano, tai ką, aš daugiau pasirinksiu. Kelias nuo sukilimo muziejaus Paberžėje driekėsi Krekenavos link. Pačiame Krekenavos miestelį reikėjo atvykti ir nusifotografuoti prie dar vieno turistų traukos objekto – Krekenavos apžvalgos bokšto. Pamatytos Kėdainių rajono lankytinos vietos įspūdį paliko Moskvyčiumi 2140 važiavusiam klubo N40 ekipažui. Šiaip tai, kas labiausiai patiko tai, kad grinai čia buvo tokia kaip mini ekskursija po Kėdainių rajoną. Nes tai aišku, tas važiavimas, važiuoji, kaip sakant, seki laiką, ten viską, bet tai čia jau ne naujiena mums. Bet tai, pavyzdžiui, pamatėme tokių bažnyčių, kurių tikrai, kaip sakant, važiuodamas pro šalį tiesiog pravažiuotum ir neužvažiuotum, arba ten kažkokį tai bokštą, kuris tikrai įspūdį padarė. Aplankę įspūdingą bokštą ralio dalyviai pasuko vėl Kėdainių link. Dar vienas ir jau paskutinis ralio ruožas prasidėjo čia, Kėdainių oro uosto pakilimo take, kur kiekvienas norintis ilgoje ir plačioje tiesiojoje galėjo įspausti iš savo automobilio visas arklio galias arba šią atkarpą pravažiuoti oriai ir lėtai. Kai dalyviai suvažiavo į didžiąją gatvę Kėdainiuose, čia ėmė būriuotis norintys nepamirštamų nuotraukų ir trokštantis primirštų prisiminimų apie vairuotus klasikinius automobilius, kurių ne vieną čia pamatė. Savo susižavėjimo išpuoselėtą techniką neslėpė ir Kėdainių rajono savivaldybės meras, teikęs apdovanojimus ralio nugalėtojams. Mėgstu tos galingus automobilius, bet kada šiandien pamačiau šitas varžybas, tai man kažkaip tai pradėjo suktis tokia mintis, kad galbūt reikėtų kažką pagalvoti ir apie bent jau 25 metų senumo automobilį ir pabandyti įsijungti į tą gražų būrį šitų mėgėjų. Motociklininkų klasėje pergalę šventė Viktoras Jakovlevas su savo šturmanu Augustinu Jasilioniu. Jie antroje vietoje likusį Arvydą Milių aplenkė, nes gavo 2,5 minutės mažiau baudos. Youngtimer klasėje nugalėjo pernykščiai šios klasės čempionai Raimondas ir Jolanta Stupurai iš Kelmės, vairavę GAZ-24 Volga. Jie vos sekundę įveikė antroje vietoje likusius Elaną Nemodruką su Tomu Digaičiu, kurie važiavo BMW 635 CSI Shadowline. Oldtimer klasėje pirmoji vieta teko Vitoldui Miliui ir Loretai Žilinskaitai važiavusiems Škoda 110R. Jie gavo tik 24 sekundėmis mažiau baudos ir aplenkė antroje vietoje likusį Artūro ir Vėjūno Toleikių ekipažą važiavusį Volvo 242L.
Jeigu mes padarytume sezono uždarimą, ar jums toks renginys būtų priimtinas rugsėjo pabaigoje, spalio pradžioje? Istorinės technikos mylėtojai sako ačiū ir iki kito pasimatymo.